mano žmonai. Ir man labai gera, kad žodžiai tos dainos, kurioje suskrydo, tik tai ten parašyta, suskrydo vakar visi keturi sūnai, o tiesa labai netoli, suskrydo šiandien visi keturi mano sūnai su Marčiom ir su vienu anuku. Oi, kokia gėda. Todėl, kad netrodyčiau aš senas ir nebūtų man gėda, aš jį vadinu broliu. Čia titulas, o negi. Kur brolis? Jau namo turbūt pabėgo, vietas mažai čia. Taigi, daina, mergaitė debesų, kuri taip pat yra toj trečioj naujoj plokštelėj. Savo namuose prie lango šitiek metų pražiūrėto girdėti lygų ir ramų tavo kvepavimą klausytis tylos kaip muzikos geros suskrydo vakar visi keturi sūnai laisvi kaip paukščiai ir visi laimingi ir kaip sutilk visiems kartu čionai atrodo, kad visde jau vietos tinga Yeah.